Vokiečių metais buvo labai nelengvas gyvenimas su maistu. Vieną dieną į klasę ateina auklėtojas ir paaiškina, kad mokytojų taryba nutarė kreiptis į moksleivių tėvus, ar negalėtų tėvai truputėlį ko tai prisidėti maisto. O pas mus tuo metu tai ką? 38 hektarai žemės. Melžiamų karvių 12 ar kiek ten, kiaulių kiek ten, nežinau. Pasako, taip ir taip. Nu, su gerai, sako. Man sviniotas kelias defras, žodžiu, ten paduodu, vešu, sako. Nuvešu šitas defras ir paduodu muzikos mokytojai. Jis man padėkoja, sako, aš tau duosiu Čiurlionytės jaunąjį pianistą.